Jau 8 metus paeiliui Kelmėje organizuojamas Žemaitijos ralis antrą vasarą iš eilės turi išskirtinę užduotį – atidaryti Lietuvos automobilių ralio čempionatą. Šiandienos tinklalaidės viešnia – Žemaitijos ralio mama, pagrindinė šio renginio organizatorė Ingrida Savickienė. Praėjusiu metu ralis Ingridai buvo pirmasis po skaudžios netekties, mat Kelmiškė 2019 vasarą prarado savo vyrą šviesaus atminimo Tomą Savicką, kuris ir buvo autosporto mylėtojas, Kelmėje pasėjęs Žemaitijos ralio sėklą. Pokalbio metu aptarėme pagrindinius Žemaitijos ralio organizavimo etapus, kalbėjome apie sunkumus netekus svarbiausio organizacinės komandos žmogaus ir išgirdome naujienas apie tai, kas visų ralio fanatų laukia šią vasarą, birželio 4-5 dienomis Kelmėje. Jei dar neprenumeruojate kitos medalio pusės kanalo, tai labai rekomenduoju tai padaryti ir gauti pranešimus apie naujausius epizodus, vos tik jie tampa vieši. O dabar spaudžiame laiką ir keliaujame į naująjį epizodą. Jūsų dėmesiui Ingrida Savickienė, Žemaitijos ralio organizatorė. Rakita medalio pusė. Labadiena, tinklalaidės kita medalio pusė klausytojai. Aš Domas Kamandulis, mes ir vėl kalbamės apie sportą. Šiuo metu laukiame atšylančių orų ir jau galvojame apie Lietuvos automobilių ralio čempionatą. Ir šiandien kalbame su Žemaitijos ralio mama, dabar jau pagrindinė šio renginio organizatorė Ingrida Savickienė. Sveiki, Ingrida. Labą. Ingrida, ar teisingai jūs įvardijau? Ar atrodo, kad tas Žemaitijos ralis tai yra toks iš naujo vis atgimstantis jūsų ir visos organizacinės komandos kūdikis? Na jo, čia iš tikrųjų kūdikis tai yra Tomo. Bet mes jį auginom visi kartu su visa komanda. Mes dabar jį puoselėjam ir be jo ir stengiamės neapvilti. Kiekvienais metais jis skirtingas, tai faktas. Ypatingai tai, kad tie metai ir praeiti ir šie mums duoda iššūkis, kaip ir visi žinom dėl to mūsų aplankysio COVID-o ir tie iššūkiai tokie. Ir plus mes vėl einam kaip ir nuo pirmos klasės. Visgi žiūrim tai, kad būtumėm įdomus ir lenktynininkam, ir žiūrovam. Kaip mes to žiūrovų sudominsim šiemet, dar neaišku, nes neaišku, kaip ar bus galima, kiek daug žmonių bus galės žiūrėti. Ar mes tik tai turim pasiruošti internetiniai erdvėjai, rodyti tai, ką mes sugebėsim parodyti iš greičio ruožų tiesioginę transliaciją. Iššūkių tai pilna, žinokit, kiekvienais metais. Ir, na, tarsi kaip ir principas, tas pats lieka to pačio ralio organizacijai, bet kiekvieni metai vis, su kiekvienais metais vis, ar tai susidurėm, ar tiesiog mes mokinamės kažką naujo, kažką brandinam seną, tai va taip ir gaunasi, kad vis vieni metai atneša vis naujo kažko. Naujų kelių galbūt, greičio ruožų, kad ir dalį. Mhm. Tai, jo, prie visų šitų dalykų mes dar tikrai prieisime, bet klausimas labai paprastas sekantis. Tai ką veiksite birželio 4-5 dienomis? Buvo labai sudėtingas klausimas. Aišku, kad būsime Kelmėje. Lauksime svečiuose sportininkų. Sportininkų ne tik iš Lietuvos, bet lauksime ir iš Lenkijos, kadangi vyksta ne tik Lietuvos ralio čempionato etapas, bet ir Lenkijos čempionato etapas. Mes Lenkijos čempionato etapą laukiame praeitais metais, bet vėlgi dėl šito viruso mūsų tiesiog nepavyko mums kartu palenktyniauti praeitais metais. Tai šių dienų rezultatas ir šviečiasi taip, kad mes sulauksime šių svečių ir tikimės, kad tikrai labai įspūdinga kova bus, todėl kad tikrai įspūdingų ir galingų mašinų turėtume sulaukti šiame čempionate, įnirtingos kovos. Tai va, būsim Kelmėj, lauksime visų, ar tai prie ekranų, kur galėtume žiūrėti tiesiog iš tas lenktynės, ar galbūt žiūrovų gretose, kur bus galima tai žiūrėti. Pernai Žemaitijos ralis dėl tų pandeminių sąlygų, dėl šiek tiek pastumdytų datų tapo atidarimo renginiu Lietuvos ralio čempionatui. Šiemet Kelmė vėl darys tą patį, vėl atidarys Lietuvos ralio čempionatą.
Ir žvelgdamas į praėjusius metus, aš norėjau paklausti, kiek toje pandeminėje realybėje atsirado papildomų iššūkių ir kiek smarkiai šiųmetinio ralio organizavimas skiriasi nuo praėjusių metų. Sakykime, kažkiek mes ir susigyvenom su tą pandemiją. Mes praeitais metais tarsi nieko nežinojom ir ralius organizavom per mėnesį laiko, nes tiesiog nežinojom, ar mes jį galėsime vykdyti ar ne, ar mums bus galimybė jį nukelti, nes mūsų irgi praeitais metų renginys turėjo vykti birželio vidury. Tai tiesiog, žinant tai, kad ta karantinas tiesiog irgi baigėsi berods birželio 16 dieną praeitų metų, tai mes žinodami, kad mes esame nukelti, mes turime tokią galimybę surinkti tą šventę vėliau, tai mes tai padarėme per mėnesį laiko, bijodami, bet visi sutelkė jėgas padarėme. Šiuos metus mes einam su didelė rezervacija, kas liečia laiko, jau mes turime ir kelius, mes turime viską. Tik tiek, kad vėlgi daug nežinomųjų yra ir priekyje. Mes nežinome, ar galėsime daryti šventinį koncertą. Mes nežinome, ar galėsime sulaukti žiūrovų trasose. Ar galėsime daryti žiūrovų zonas, ar mes jas turėtumėm apsaugoti nuo žiūrovų. Na, tiesiog viskas tik tai laiko klausimas ir tai gali paaiškėti tik tai savaitį likus galbūt iki renginio. Tai principas lieka tas pats, mes laiko tarsi daugiau turėjom, bet šita nežinomybė jinai tokia pati. Tokia pati, todėl, kad nėra tokio plano, kad būtų pasakyta, jeigu bus valstybėje tiek susirgimo, ar tie susirgimai mažėtų, galbūt va, birželio mėnesį mes galėtumėm leisti renginius iki tokio skaičiaus žmonių. Tai taip, mes galėtumėm planuotis. Šiai dienai mes esam susiplanavę, mes tiesiog turime ir šventinę programą jau susiplanavę ir susiorganizavę, tačiau labai, labai džiugu žinoti, kad ir šventinės programos atlikėjai labai geranoriškai žiūri į tai, kad mes irgi negalime 100% jiems pasakyti, kad šitą šventinę programą įveiktų. Tai jie irgi geranoriškai žiūri ir mes abi pusės laukiame gerų mums palakių žinių. Šiaip praėjusiu metu, pasiruošimas praėjusiu metu Žemaitijos realiui buvo sunkus ne tik dėl pandeminių tų apribojimų, bet buvo sunkus ir dėl to, kad jūs ir apskritai visą Kelmę neteko pagrindinio realio organizatoriaus, šviesaus atminimo Tomo Savicko. Ir kažkuriame interviu buvote minėjus, kad na, tai buvo, kaip jūs pati ir dabar pasakėt, tai buvo pirmokų žingsniai, visko reikėjo mokytis iš naujo, tų visų ralio organizavimo komponentų, kai kurie iš jų buvo nauji. Ir aš norėjau paklausti, ką jūs asmeniškai pati išsinešėte iš praėjusių metų ir ką naujo išmokote jūs ralio organizavime. Na, didžioji dalis, turbūt naujovių, man atsiskleidė techniniai dalykai. Todėl, kad mes ankstesniuose renginiuose su Tomu pasidalin nebuvome sferomis. Mano, sakykime, daugiau buvo ta vakarinė dalis, Tomo techninė dalis, mano pramoginė dalis. Tai va, tai būtent ta naujovė buvo techninė dalis, kurią aš turėjau ne tiek, kad įsiminti, bet tiesiog suprasti ją. Suprasti iš sportininko pusės, iš organizatoriaus pusės. Nes Tomas, sakykime, jisai ne tik organizatorius buvo, jisai beveik 20 metų važiavo ir pats ralyje. Jam buvo lengva suprasti ir aną pusę, kuriai mes ir norime daryti tą renginį, svarbiausias mūsų sportininkas, kad jam būtų gerai, kad būtų saugu, kad būtų techniškai patogu. Tai va, tai didžioji dalis va šitų klausimų. Ir praeitais metais mes stengiamės išpildyti, bet ta prasme, sulaukia ar vienokių ar kitokių pastabų, mes bandysim šiais metais teisyti. Na, mes galvojame, kad su kiekvienais metais jų mažės. Nu, vieną kartą vienos klaidos neišlenda, kitais metais galbūt kitos klaidos. Ne kiek klaidos, bet kiek pastebėjimai, ką dar galima būtų padaryti geriau ir patogiau. Patogiau ir organizatoriui, patogiau dalyviui, patogiau žiūrovams. Tiesiog turim apjungti visas grupės. Ir tai yra, sakau, praeitais metais buvo sudėtingiausia, tai yra techninė dalis, suprasti visą techninę dalį.
Sveikinam tave nuo federacijos ir įteikiam auksinį medalį, jubiliejinį medalį, tokio, kurio turbūt dar negaus greitai daugelis iš tų, kurie laimė ralį. Sveikinu tau. Tikrai labai dėkingas Lietuvos automobilių sporto federacijos prezidentui ir pačiai federacijai už tokius pagerbimus. Gražiai žmonių myliai, kurie susirinko į mūsų šventę į Rally Žemaitiją 2019. Aš tikiuosi, kad tikrai mūsų renginys plečiasi, auga. Mes tobulėjam, du jūsų pagalba mes daug galim pasiekti. Taigi, kuo jūsų daugiau bus prie trasų, to mums bus smagiau ir nuostabiau. Dar kartą ačiū. Jūs dabar dar kartelį pakartojote, kad Tomas jis šitą renginį Žemaitijos realiais dedikuodavo sportininkam, tokį renginį jis darydavo, tokį jis jį matydavo. Ir įdomu, kaip, kiek sunku jums ir visai komandai pernai buvo, šiemet yra sunku iššokti į tą sportininko kombinezoną ir suprasti, kas lenktynininkams iš tiesų yra gerai, kas jiems galbūt patinka, ką jie norėtų turėti daugiau. Ir vat, tas klausimas, ar jūs konsultuojate su kažkuo prieš lenktynes? Aš suprantu, kad jūs gaunate tą vadinamą feedbacką po Žemaitijos ralio, gavote praėjusiais metais ar ne, bet ar prieš lenktynes kalbate su kažkuo iš tų sportininkų? Na, iš tiesų, tai kaip, pasibaigus varžybom, iš tikrųjų gauni, kaip ir sakėt, kad gaunam mes pastabų. Tas pastabas mes ir stengiamės įgyvendinti, kad jos būtų teigiama prasme, kad būtų geros, geresnės tos varžybos, ar kaip pasakyti, tas pastabas reaguojame, jeigu jos buvo, na, kažkuria prasme, norėtų pakoreguoti ar dalyvis. Nes visos pastabos eina praktiškai iš dalyvių. Iš dalyvių ir iš ralio komiteto pastabos, ir iš stebėtojo varžybų pastabos. Mes tiesiog į tas pastabas ir atsižvelgiam rengiantis šiais metais. Taip, mes diskutuojam ir su dalyviais, ir tarp organizatorių čempionatų. Stengiamės, iš tikrųjų, galvojant tai, kad aš organizuoju varžybas, ne, tai yra visa komanda, kuri organizuoja varžybas, tai yra eilę metų sudaryta ta komanda, kuri tikrai žino savo sritį, kurią kuruoja, ir taip pat buvę sportininkai, pažįstantis techninę dalį. Tai be abejonės, kylantis klausimai, mes ne patys galvojam ir laukiam kitų metų, ar tai, na, pabandom, kaip pavyks šiemet, konsultuojamės. Kokie iškyla mums klausimai, tuos stengiamės išsiaiškinti. Kitą kartą galbūt klausimus mes pamatom tik po varžybų. Ar pastebim, kas tai galėtų būti kitaip. Tai va. Žinote, Kristijono Donelaičio metų ciklas prasideda nuo pavasario, baigėsi žiema. Ir aš taip galvoju, kada prasideda Žemaitijos ralio organizavimo metų ciklas? Kada jau mezgamos kalbos su rėmėjais, su ta pačia Kelmės rajono savivaldybe? Ir iš vis kokie tie pirmieji darbai? Pirmieji darbai, tai tiesiog žinant tai, kad yra čempionatas, kad mes esam įgalioti Lietuvos federacijos. Turime įgaliojimą rengti šitas varžybas pagal sutartį. Mes nesame oficialiai esame organizatoriai, bet tai yra Lietuvos automobilių sporto federacijos renginys, pagal kurį mes esame įgalioti. Taigi, mes norint patekti į šitą čempionatą, apie šios metus, jeigu galvojam, tai prie tų metų pabaigoje su savivaldybe kalbėjome, ar tai galėtume mes teikti paraišką į federaciją, ar mums
suteiktų savivaldybė kelius, ar mes turėtumėm leidimą rengti šitą renginį ir tik tai tuomet mes teikiam paraišką federacijai apie norimą rengti renginį. Tai yra tradicinis tiesiog ir federacija žiūri tai, kiek ilgai organizatoriai organizuoja, kaip jie suorganizuoja, yra stebėtojai, yra ir. Tai va, tai pats pasiruošimas, pats pirminis klausimas prasideda nuo savivaldybės, ar tai mes galėsime šitoje vietovėje rengti tokį renginį ir paskui antras klausimas lieka, ar mes šitą renginį kaip organizatoriai patikėjimo teisę gauname iš Lietuvos federacijos ir prasideda darbai. Prasideda nuo to, kada jau mes esame patvirtinti kaip organizatoriai būtent šito renginio. Tai tik tai tuomet oficialiai ir galime mes pradėti, nes na, iš anksto nežinant, ar mes turėsime šitą renginį, tai aišku labai džiugu, kad eilę metų mes turime pačius rėmėjus, tos pačius draugus, tos pačius partnerius, na, su kuriais tik tai laukiame gerų žinių ir iš savivaldybės, sakykime, ir iš federacijos, kad galėtumėm rengti renginį ir pradėti darbus. Jo, kalbant iš tos biurokratinės pusės, kiek popierizmo, leidimų, kažkokių oficialių prašymų ar sutarčių reikalauja tokio renginio organizavimas? Ir galbūt antras toks koreliuojantis klausimas, tai koks apskritai yra Kelmės rajono valdžios požiūris į Žemaitijos ralį? Na, biurokratizmo tai kaip ir visur turbūt, jo kažkiek yra, kažkiek sumažėja lyginant su ankstesniais metais, bet kokiu atveju popierizmo to yra ir bus. Todėl, kad tai yra na, didelio masto renginys ir įvairūs leidimai, įvairūs prašymai, nes tame renginyje, pradedant nuo leidimų savivaldybės, reikalingi ir greitosios medicinos, ir priešgaisrinės ekipažai. Na, iš tikrųjų labai daug prašymų mes teikiam. Tai be to neišvengsti niekada. Tiesiog neužtenka pokalbio telefonu, todėl kad tai turi būti fiksuota sutartimi, įkainiais, sąskaitomis. Tai tie. Na, Kelmės valdžia, tai žiūrim tai, kad mes 8 metus čia gyvuojame, tai žiūri teigiamai, duoda kelius, duoda miestą, užsidarome mes visą miestelį, pasidaro miestą šventai. Tai manau, tai yra teigiamas požiūris ir miesto valdžios. Būtent tai, kad mes turime šioje vietovėje tą renginį. Šiaip žvelgiant fano akimis, fano, kuris nemažai laiko praleidžia Kelmės rajone, tai Kelmė tą Žemaitijos ralio savaitgalį kaip reikiant atgyja ir kiekvienam turbūt aišku, kad nu, daugumai Kelmės rajono gyventojų, tai čia yra didžiulė šventė. Ar esate kada nors skaičiavę, turėję kokius nors orientacinius skaičius, kiek svečių, tiek tų pačių kelmiškių, Kelmės rajono gyventojų, tiek svečių iš kitų apylinkių tų ralio fanatų atvyksta į Žemaitijos ralį ir aplanko Kelmę būtent tuo savaitgaliu? Tokios statistikos, kiek iš kitų miestų, kiek iš pačios Kelmės, tikrai neįmanoma skaičiuoti, kadangi renginys tik tai dalinai kartais būna apmokamas. Tai yra greičio ruožai apmokami, ką realiai galėtum skaičiuoti žmonių srautą dėl biletavimo. Kas liečia pačią Kelmę, kadangi renginys vyksta jau prasideda penktadienį ir baigėsi šeštadienį vakare, tai praeinamumas tikrai yra didelis. Tai negalima skaičiuoti, nesuskaičiuosi vienos valandos žmonių skaičius. Praeinamumą mes skaičiuojame apie 10-15 tūkstančių. Tai yra ir pačių kelmiškių daug, Kelmės apylinkių žmonių, nes tikrai yra šventė, kurie atgyvina ir patį miestelį ir tiesiog priverčia išeiti į gatves, kiti pažįstamus, tos pačius kelmiškius. Ir tie patys svečiai atvažiuojantis, prijaučiantis šiam sportui, atvažiuojantis pasižiūrėti automobilių parko, visą servizo zoną, kadangi pas mus anksčiau to nebūdavo, bet dabartiniais laikais, sakykime, tie servizo parkai yra be galo gražus. Be galo smagu žiūrėti, kada grįžtančią mašiną laukia techninis personalas,
kada pilamas benzinas. Na, viskas vyksta vienoje vietoje ir žmonėms yra įdomu ir ta visa pusė darbo. Ne tik greičio ruožuose ta techniška kova ir važiavimas, bet tiesiog ir ta, na, kaip pasakyti, ne juodoji pusė, bet ta darbinė pusė, kurią mes anksčiau, kurios mes nematydavom. Tai va, tai, sakau, praeinamumas nuo pat ryto ir tas dvi dienas tikrai tai yra didelis, nes, na, žiūrint tai į šventinę dalį, galbūt ir, nu, tom pačiam vakariniai daly, tai matosi, kad tu sakinčią tą aikštę, bet mus yra ir tikrai daug, bet tikslaus skaičių įvardinti negaliu, todėl kad nebilietuojama, tai yra šventė miestelį suteikiama. Taip. Gerai, tuomet pabandykime keliauti toliau per tos organizacinius laikotarpius. Trasų maršrutas ir jo planavimas. Ar galėčiau teikti, kad tai yra bene ilgiausias ir sudėtingiausias Žemaitijos ralio organizacinis komponentas? Na, iš tikrųjų, trasos tai yra sudėtingiausias ir pas pagrindinis turbūt darbas. Kada išrinkti, nes mes pradedam nuo jo gavę leidimą, mes pradedam nuo trasų parinkimo. Iš tikrųjų, kaip, žiūrint tai, kad, na, tų kelių mes vieškelių naujų nepridarysim daug kiekvienais metais. Jie vis su kiekvienais metais mažėja, todėl kad yra asfaltuojami. Džiaugiamės, kad dar jų turim, atrandam kažkiek naujų, pakeičiam konfiguracijas. Žiūrim, aišku, laiką, žiūrim, kiek dalyvių, kokį mes galėtumėm priimti, žiūrim laiką. Na, tiesiog tai yra pagrindinis, didžiausias darbas, kuris berods šiais metais keitėsi 5 kartus. Mūsų kelių ruožų trajektorijos ir panašiai trumpinimai, ilginimai ir apsikeitimai ir tiesiog išskaidimai. Tai jie keičiasi, tuo keisdami ir visus laikus, sakykime, ir tą pačią maršrutinę kortelę. Tai... Jo, jūs užsiminėte apie tas kelių mažėjimą, kelių, ralinių kelių kiekio sumažėjimą ir šiaip Kelmės apylinkėse vykstantis ralis, tai gali pasigirti vienu geriausiu, ne pačiu geriausiu trasų pagrindu. Ir vat, aš buvau pasiruošęs klausimą, tai kiek šiuo laikotarpiu tokiu, kaip čia pavadinti, turbūt, kad globalizaciniu laikotarpiu, kiek šiuo laikotarpiu jūs gazdina asfaltavimo mašinos ir projektai galintis tą gerą ralinę dangą užpilti asfaltu? Na, sunku pasakyti, kuriam laikotarpiu. Iš tikrųjų, jau kelius mes ir netekom kelių, bet ateityje yra ir planuose tų kelių pagerinimas asfalto ir ateityje, bet iš tikrųjų jų mažės. Jų mažės ir kaip mes liksim su, ieškosim naujų, nes iš tikrųjų kaip, ir tų kelių dar yra, jų visų neišasfaltuos, bet dangos, kad jūs sakėte, kad ne visų kelių yra geros dangos, kad galėtumėm įsileisti tikrai galingas mašinas. Mes galim su savom techninėm mašinom, standartinėm mašinom pravažiuoti ir tai nesijausti ir mes galvotumėm, kad tai yra geras kelias, bet iš tikrųjų sportinis variantas pravažiuojantis gali parodyti to kelio prastą kokybę. Tai prastų kelių mes dar turim. Mes neturim labai gerų kelių, nes na, tikrai ta minkšta danga jau ir dabar mes žiūrime, kuriuos galime važiuoti 2 kartus, nes vėlgi norisi duoti naujovę ir pačiam sportininkui, negalime važiuoti tą pačią trasą ten 3-4 kartus ar panašiai, todėl kad ir ta pati danga jinai netlaikytų automobilių srauto ir kiekio ir to pačiu pačiam sportininkui nebūtų įdomu. Tai, bet ir dabar yra pasikartojančių trasų, berods 6, 1, 2, 3, 4, 5, pasikartojančių. Tai va, tai, bet pasikartoja tose keliuose, kurios yra tikrai, kur galvojame, kad tikrai atlaikys mašinų srautą ir jisai nepakenks rezultatam, kad jisai nebus išartas, na, paskutiniam dalyviam, kad jisai būtų tikrai patogus ir finišuoti ir varžytis tarp dalyvių.
Žemaitijos ralio trasos šiaip praktiškai visada driekiasi Kelmės miestelio vakaruose, sukamas toks nemažas ratas aplink Kražius ir šiaip esate pažymėjusi, kad tas ralio kompaktiškumas netoliese esanti serviso zona ir tie nedideli atstumai, nedideli pervažiavimai, tai yra tokia Žemaitijos ralio vizitinė kortelė, tokia skiriamasis bruožas ir turbūt, kad siekiamybė jums. Bet aš taip hipotetiškai pagalvojau, ar kada nors galvojate, kad galima būtų pabandyti patyrinėti, kad ir rytinę Kelmės rajono, Kelmės miestelio pusę. Ir apskritai klausimas toks, kiek kūrybiškumo ir apylinkių pažinimo reikia, kad tinkamai ir gerai ir kompaktiškai ir visai kaip suplanuotumėte tą lenktynių maršrutą. Iš tikrųjų, teisingai. Bet Tomas yra išstudijavęs visą Kelmės apylinkę, sakykime, ir yra tikrai kelių ne tik tai Kražių apylinkėse. Ką mes ir dabar darom, iš tikrųjų, ten įspūdingi keliai, bet galima atrasti ir kitose pusėse. Aišku, išsiplečia kilometražas, vadinkim, taip gali išsiplėsti, bet žinokit, ne vien tik tai kelio atradimas priklauso. Priklauso ir nuo gyventojų, kurie gyvena, priklauso nuo leidimų, nes ne visada mes gausim leidimus, kitą kartą mes negalime gyvendinti gyventojų prašymų, kad tik tai mes galėtumėm gauti leidimą važiuoti tuo keliu, kurie gyventojai gyvena. Na, nuo daug faktorių priklauso, kodėl nesirenkam vieno ar kito kelio. Nes iš tikrųjų nesinori padargo atrasti ant kelio prieš sportinio ekipažo važiavimą. Tai draugystė irgi šiuo metu, ne kiek draugystė, bet tas geras požiūris į šitą automobilių sportą. Ir mes dėliojam tas trasas ten, kur yra tas požiūris teisingas mum. Ir geras mum, ir palankus mum. Bet trasos tai tikrai geriausias toj pusė. Ja, pamanykime nusikelti į tą laikotarpį, kai iki ralio lieka savaitė. Kokie prisiminimai ir pojūčiai jums sukyla, kai pagalvojate apie tą lemiamą paskutinę savaitę? Jo, tie prisiminimai, tai gal prisiminimai, bet pojūčiai tokie, kad jau pradedant šnekėti apie paskutinę savaitę, sakykim, gali sukilti spaudimą tik nuo 110 iki 150, kaip pavyzdys. Na, paskutinė savaitė atrodo taip, kad darbas prasideda 6 ryte ir baigiasi kokią 2 valandą naktį. Visa komanda dirbam, stengiamės įgyvendinti tai, ką suplanavę, ar ne viską užmiršom, įgyvendinti sportininkų prašymus. Na, jinai pati sunkiausia iš tikrųjų, nes kai laikas, žiūrim, kiek sportininkų, kaip patys pagrindiniai darbai, kas buvo suplanuota įgyvendinti paskutinę savaitę. Jinai sunkiausia. Tai atsiverčiame tos paskutinės savaitės darbų vadovą, ką jame matome, kokie darbai ten yra pagrindiniai. Iš tikrųjų, serviso parko dėliojimas, nes kadangi dar paskutinė savaitė jau baigėsi registracija, tai tiesiog ir prasideda dėliojimas serviso parko, dėliojimas dalyviam atributikos, kuriai reikalinga. Visa reklaminė kompanija, kaip jinai bus išdėliota ir kaip pats miestelis turėtų atrodyti. Na, nesunku pasakyti, žinokit, kokie čia iš tikrųjų tie darbai tą paskutinę savaitę. Jūs man paskutinę savaitę, kaip paskambinsit, aš pasakysiu. Ne, iš tikrųjų, žiūrime ir administracinėje komisijoje, kadangi dabar norim tai, kad dalyvis atvažiavęs į administracinę komisiją, jisai tik tai pateiktų pasirašytą, teisingai užpildytą paraišką. Nes anksčiau tiesiog darydom tai, kad atvažiuoja, jeigu nėra kažkas užpildyta, mes visus dokumentus patikriname vietoje, užpildome tai, kas yra dar nedapildyta galbūt, ar buvo nežinoma tuo metu, kada buvo pateikta paraiška. Na, o šie metai ir praeiti metai praktika ir net ne kiek praktika, bet kiek dabartinė situacija, mes turime administracinę komisiją pasiruošti pilnai.
Tai ką reiškia, kad mes visą paraišką turime patikrinti iki administracinės. Tai ir vyksta tą savaitę paskutinę, jeigu kažkokie dokumentai trūksta, trūkstami būtent per vieną dalyvį ar vieną ekipažą nario, sakykime, kažkokie dokumentai trūkstami. Tai mes prašome, kad atsiųstų visą elektroninių paštų, kad visas bendravimas, ne bendravimas, bet dokumentų pristatymas ir peržiūra jų, ar teisingai ar ne, na, vyktų siuntinėjimais ir internetiniai, elektroniniai erdvėjai, kad mes susitikę galėtumėm tik tai pasilabinti, pasiimti paraišką pasirašytą, įduoti atributiką sportininkui reikalingą ir išlydėti į kelionę sportinę, varžybinę. Tai, va, tai tokie daugiau labai serviso parko, iš tikrųjų, daug laiko reikalaujanti, todėl kad turime atsižvelgti ir dalyvius, kas jie, kokie jų gabaritai pačio serviso parko, kas norėtų būti kaiminystėje, kieno techninis aptarnaujantis personalas tas pats. Na, iš tikrųjų, ir viską turime sutalpinti į tą pusę kilometro Kelmės, kur jinai uždaryta yra. Tai va. Tokie, bet aišku, čia atskiri žmonės dirbam. Nėra tai, kad aš čia viena viską žiūriu ir tikrai ne, nes aš to neįmanoma padaryti. Tai ja. Va tokie. Aš vat, labai įsiterpsiu, kad į tą hipotetinę savaitę, kurią mes esame nusikėlę, tą paskutinę savaitę, man atrodo, kad turėtų šiaip logiškai mąstant Žemaitijos ralio ta organizacinė komanda smarkiai padidėti, ar ne? Čia, ar aš čia teisingai suprantu ir koks yra tos komandos skaičius? Na, žinokit, vėlgi, su kiekviena paskutinė savaitė, sakykime, nuo praeitų metų pradžios iki ralio dienos, su ne kiekviena diena, bet vis didėja tas žmonių skaičius, kuris pradeda dirbti ties šito renginio. Paskutinę savaitę, aišku, jis tai išdėjo labiausiai ir paskutiniam dienom, na, turbūt tai tos paskutinės dienos, į kurias įeina ir apsauga, ir teisėjai, ir oficialus asmenis, na tiesiog jis tai išaugo iki 300 paskutinėmis dienomis. Didelis skaičius, labai didelis skaičius. Tos dvi paskutinės, tos dvi Žemaitijos ralio dienos, ar ne, tai techninė komisija, sportininkų paruošimas varžyboms, lenktynių diena, kad jau kalbėjot, kad 300 darbuotojų dirba, ar ne, 300 žmonių dirba prie Žemaitijos ralio organizavimo, tai kokios šiomis dviejomis dienomis, kokios yra jūsų asmeniškai užduotis ir dar vienas klausimas, man toks labai įdomus, tai kaip dažnai skamba jūsų telefonas? Na, kitą kartą skamba taip, kad nori, visai būna. Norėtųsi, kad jisai mažiau skambėtų, bet tiesiog supranti, kad tai nėra neišvengiama. Todėl, kad ir su kiekviena diena artyn renginio tas skambučių skaičius padidėja. Būna dienų, kad jų mažiau, būna dienų, kad jų daugiau, bet iš tikrųjų taip, turi atsakyti begalę klausimų, nes, na, iš tikrųjų, tų dalyvių skaičius didelis ir personalo, kiekvienam iškylantis klausimai, jie turi būti atsakyti. Ir tiesiog tai yra neišvengiamybė. Tai neskaičiavau, bet įdomu būtų paskaičiuoti kokį kartą, kiek dieną sulaukiu skambučio ir kartais vakare atsiguli ir galvoji. Kaip gerai, kad niekas neskamba. Tai prie tų varžybų detalių mes dar tikrai sugrįšime, bet man labai įdomu, kas vyksta praužus Žemaitijos raliui, nes fanas atvažiuoja, pasižiūri tas varžybas, pasižiūri vakaro dūzgės ar ne apdovanojimų ceremoniją ir išvažiuoja ir jam ralis užsibaigė. Bet jums jis neužsibaigė. Turbūt. Ir kaip atrodo tie procesai, kiek laiko jie dar tęsiasi ir kada jau galite savo pasakyti, kad šių metų Žemaitijos ralis yra baigtas?
Na, jeigu kas liečia darbus, tai turbūt gal savaitę dar po renginio, gal 2 savaitės. Tai priklauso nuo kelių, nuo orų, kada mes pas kelius galim, nes mes privalom sutvarkyti ir padaryti kelius tokius, kokius mes juos ir darom. Na, tiesiog visada apžiūrim, kaip ir Tomas žiūrėjo, kaip ir aš žiūriu, kad jie tikrai būtų gerai nugrėderiuoti, gerai žvyro pripilta ir, ta prasme, kad neturėtumėm nusiskundimų iš gyventojų. Tai va, tai priklauso irgi, kada jie vykdami, tai priklauso ir nuo pačio oro, ir nuo pačių galimybių, su kuriuo, su kelių tarnybomis, su kuriuo mes tariamės, su seminijomis, tai va. Tai tie keliai į patį miestą mes susitvarkom per sekmadienį ir pirmadienį, tai irgi kimbam visi ir susitvarkom. O daugiau iš tikrųjų, ta emocinė prasme, tai ralis nesibaigė. Vienas baigėsi, kitas prasideda, kas liečia emocinę būseną ir bendravimo būseną. O tie fiziniai darbai, tai sakykime, savaitę laiko. Taigi 2021 birželio 4 ir 5 dienos Kelmė ir jau 8 kartą organizuojamas Žemaitijos ralis, nes yra buvę ralių prieš tai Kelmės apylinkėse, bet konkrečiai Žemaitijos tai yra 8 kartas, ar ne? Pirmiausiai turbūt reikėtų paklausti tokio ne paties maloniausio klausimo, nes dabar mes pagal vyriausybės nutarimą matome, kad netgi varžyboms, kurios yra vykdomos lauke, fanų stebėtojų skaičius, na, jis yra labai minimalus, turbūt šiuo metu yra 150. Taip, tai ar kada nors pagalvojote, kaip atrodytų Žemaitijos ralis be sirgalių, be žiūrovų, ir kaip manote, ar šiemet šita grėsmė dar yra reali? Žvelgiant, tai jeigu žiūrint anksčiau, kada mes apie tą renginį galvojom, tai iš tikrųjų kažkiek galvoju, sai, dar viskas ateity, dar viskas priekyje, čia ateis pavasaris, vasara, tiesiog susirgimai mažės, tas suvaldymas įsienis, tai šioks toks vyksta ir žvelgiant į praeitus metus, na tiesiog aš pati orientavausi daugiau praeitus metus, kada karantinas mus uždarė kovo vidury ir atidarė birželio vidury. Tai karantinas trukės 3 mėnesius. Ir mes galėjome tuo metu sulaukti 900 žiūrovų. Tuo metu. Na, kažkaip aš ir šiemet galvojau, kad tikrai nenusitęs jisai tiek ilgai. Bet kada čia, berods prieš 2 savaites, kada čia balandžio 20, kada buvo nuspręsta pratesti karantiną iki gegužės 31, šita dalis mane labiausiai turbūt išgąsdino, kas galvojant, kad tikrai labai stipriai karantinai pasibaigus niekas nesipalaiduos. Iš tikrųjų, šiai dienai 150 žmonių yra galima be dalyvių, be jo aptarnaujančio personalo. Tai yra tikrai maža dalis ir mes turėtumėm kažkaip netgi apsisaugoti nuo daugiau dalyvių, nes mes turime planą turėti, kad kaip anksčiau visada sakydavom, mes norim pritraukti žmonių, bet dabar norėtumėm tarsi juos atstumti, negalėdami šitoj situacijoje kitaip elgtis. Bet aš visgi visiems galvoju, kad tai mūsų renginys yra lauke, ne vidui. Na, visiems galvoju, kad pasiseks mums kažkiek suvaldyti šitą virusą ir kad mūsų renginį, kada jisai bus, jau bus galimas didesnis traukas žmonių. Jisai pasiskirsto, iš tikrųjų dienos metu tikrai nebūna taip, kad žmonės vienas prie kito. Tai yra didžiausia problema, vakarinė dalis. Vakarinės ekipažų grįžimas, tiesiog sportininkų pasveikinimas ir pati apdovanojimų ceremonija, kur yra varžybų dalis. Ir pats ta šventinis koncertas, aišku, ta šventinis koncertas, ar jis tai bus šiemet ar ne, tai bus priklausomai nuo to, kas bus dar
kiek daug ar atpalaiduos ar nespalaiduos, sakykime, kiek žiūrovų bus galima daryti. Mes ją esame suplanavę, tik tiek mes nežinome, ar ją galėsime įgyvendinti. Va, tie žiūrovai, sakau, yra sudėtinga, todėl kad mes nežinome ir nematome planų. Praeitais metais mes planą matėme, iš tikrųjų tikrai buvo planas sudarytas, kad jeigu bus susirgimų toks skaičius ir jisai nedidės, tai tiesiog gegužės mėnesį bus galima ten 300 žmonių, gegužės pabaigoje ten berods 600 žmonių, nuo Liepos 1 900 žmonių. Mes turėjome į ateitį planą, jeigu tai, kad jeigu situacija Lietuvoje neblogėtų. Šiai dienai aš jo nematau, tai va tas labiausiai gąsdina. Na, bet ką, mes prisitaikysim, žiūrėsim, kaip mes stengsimės galbūt tai pateikti internetiniai erdvėjai, kad žiūrovas galėtų, na, netiesiogiai, bet prie renginio prisiliesti, kad ir per ekraną matyti tiesioginius ir apdovanojimus, ir greičio ruožus, ir tą patį trampliną, kad galėtų žiūrėti ir stebėti. Mes stengsimės ir su žiūrovu bendrauti, kad ir kitaip. Bet mes esam bejėgiai prieš įstatymus ir tikrai mes jų nelaužysim. Tai va to. Jo, nes Žemaitijos ralio tinklalapyje mačiau prierašą įsigykite bilietus čia. Bet tas žodelis čia, jis nebuvo pririštas su jokia bilietų pardavimo svetainė. Tai jei apribojimai leistų ir įvyktų stebuklas ir apribojimai leistų, turėti daugiau žiūrovų. Ir jūs, tai aš kaip suprantu, pardavus bilietą, ar ne, jeigu žiūrovas įsigytų bilietą, tai tas bilietas suteiktų jam vietą lenktynių stebėjimo zonose. Čia aš teisingai suprantu, ar sistema bus kažkokia kitokia? Taip. Greičio ruožose. Jo, greičio ruožose, todėl kad miestas bus ir mieste greičio ruožas šiais metais mieste, bet jisai nebus, jo net neįmanoma, nei bus ir žiūrovų zona tokia, kaip ir turėtų būti, kur geriausiai galbūt matoma ir daugiau matyti tavo pačio sporto, bet sakykime, nei mes galime dabar šiai dienai nurodyti tų žiūrovų zonų ir juos kviesti tarsi į vieną srautą, į vieną didelį srautą. Net nenurodysim, kol nežinosim, koks srautas žmonių yra galimas. Nežinome, ar darysime, kaip viskas susiklosis. Ar tai darysime bilietus į greičio ruožus, tai vėlgi priklausys, kiek bus leidžiama renginyje žiūrovų. Galbūt mes busim priversti bilietuoti, kad žiūrovų zonose, na, kad taip suskaičiuoti žmonės, kaip sakykime, kaip anksčiau skaičiuodami miščiukus, dabar mes per bilietų sistemą mes turime suskaičiuoti galbūt žmonės, kurie bus žiūrovai mūsų renginiai. Aišku, visų suskaičiuoti nėra galimybės ir nėra įmanoma, bet didžiaja dalimi tai galima sukontroliuoti tą patį srautą ir kiekį pačių žiūrovų, kad apsaugoti renginį nuo baudų, sakykime, ir nuo pačių. Nes jeigu bus galima ten 900 žiūrovų, ar ten, na, turėsime mes ir žiūrovų zonas, kuriuose kontroliuosim, turėsime bilietus, kad galėsim parduoti tik tai tokį kiekį ar kitokį ir bus gal atitinkamai žiūrovų zonomis paskirstyti bilietai, kad mes galėtumėm atkreipti dėmesį kiekvienam ar kitam žiūrovų zonui bilietų parduoti ir kad tai tikrai mes nesam ir nelenkiam tų didelių skaičių. Va, tai būtų galimybė įsigyti biletą anksčiau, kad patekti, jeigu tai bus srautas mažai mažas leidžiamas, bet vėlgi, tai čia priklausys dvi savaitės dėl įrenginio. Mes matysim, ką mes darysim. Jo, prie miesto greičio ruožo mes dar sugrįšime, bet šiemet Žemaitijos ralis yra įtrauktas, kaip jūs pati minėjote, ir į Lenkijos čempionatą, kaip ir trečiasis etapas, kas natūraliai leidžia tikėtis nemažo dalyvių antplūdžio. Kalbant tiek apie lenkus, tiek apie lietuvius, nors iki varžybų dar yra geras mėnuo, bet
Visgi, galbūt jūs jau žinote, kokių lietuvių, kokių žvaigždžių mes čia Kelmėje šiemet galime tikėtis ir kiek išsiplėstas dalyvių sąrašas. Na, mūsų nuostabiai nusako, kad mes esame pajėgus srautą suvaldyti iki 80 dalyvių. Tai mes esame apirboję šitą skaičių. Prioritetas yra čempionatam tiek Lietuvos, tiek Lenkijos, nes mes esame dar formatą padarę ir tarsi sprinto mažesnę trasą važiuojantiem dalyviam, kad na, tiesiog galėtų išsibandyti automobilius ir sprinto dalyviai, ir kurie dalyvauja sprinto čempionatuose. Tai va, mažesnė trasa važiuojantis. Tai va, tai mūsų, sakykime, srautas, mes tarsi pasakėme, kad 80 dalyvių. Registracija prasidės gegužės 3 dieną. Šiai dienai sakyti, kas tokie dalyvaus, tikrai, na, kaip ir turbūt neturi teisės, nes oficialiai aš ir nesugavusiu paraiškų, bet kad jų dalyvaus ir kad mes bendraujame su daug tikrai gerų, greitų sportininkų, tai faktas nesulauksime tikrai. Nemeluosiu pasakydama, kad tikrai žvaigždžių bus ir gerų sportininkų ir gražios kovos. Ir penki ne vienas. Labai džiugu girdėti. Šiaip, žinant, kad bus didesnis dalyvių antplūdis ne lietuvių, ne, atvykstančių iš Lenkijos į tą pačią čempionato įskaitą. Kaip lyginant su praėjusiais metais keisis dalyvių klasės? Ar čia yra kažkokių pasikeitimų? Na, berods viena klasė padidėjo, tai čia tiesiog ne mes nusprendžiame, tai yra reglamentas sprendžiantis, kokios klasės yra Lietuvos ralio čempionate, kokios klasės yra Lenkijos čempionate, tai pas mus yra 9 klasės Lietuvos čempionate Lenkijoje, berods 10 ar 11, iš tikrųjų vakar žiūrėjome, bet dabar kažkaip tas skaičius galbūt pamečiau ir, na, bijau pameluoti neteisingai, bet kažkur nuo 10 iki 12. Įskaitų. Tai va, bet galbūt, aišku, ne visos įskaitos bus išpildytas. Čia vėlgi, kaip dalyviai išsipildo, galbūt vienoje įskaitoje daugiau, kitos įskaitos gali ir nebūti. Čia yra tiek numatyta reglamentuose, tiek Lietuvos, tiek Latvijos reglamentuose, kokias įskaitos yra reglamentuotos tame čempionate dalyvavimui. Tai. Supratau. Ingrida, turbūt svarbiausia šių klausimų apie šių metinį Žemaitijos ralį dalis, tai yra greičio ruožai. Jūs pati paminėjote, ralio gide irgi labai aiškiai parašyta, kad sugrįžta miesto greičio ruožas. Tai man įdomu, kaip vėl buvo priimtas šis sprendimas, net ir tokiomis sąlygomis sugražinti tą miesto greičio ruožą ir galbūt kokių naujovių, kokių pasikeitimų galima apskritai laukti šiųmetinėje Žemaitijos ralio greičio ruožų schemoje? Na, visada greičio ruožai, jie yra kažkiek dalinai skirtingi, visada mes, sakykime, nepakeisim, tai yra miesto asfaltinė danga, tai bus ir penktadienį, tai sportininkai spės ir padangas pasikeisti, tai nebus jisai viduryje kažko. Tai jisai miestinis greičio ruožas grįžo. Mes praeitais metais irgi jį norėjome rengti, bet tiesiog apsisprendėme atsisakyti miestinio ruožo dėl COVID-o, kad nesibūriuotų daug žmonių, todėl kad tikrai ir tų miestiečių nemažai, kadangi pačiose miestelio gatvėse vyksta šitas važiavimas sportinis, tai tikrai pritraukia daug miestiečių, pačių miestiečių. Tai va, šiais metais mes pabandysim surizikuoti, iš tikrųjų, pabandysim su apsaugos darbuotojais, kad nesibūriuotų žiūrovai, bet, na, norime ir pačiam miesteliui pateikti. Ir vėlgi, pasikartosiu sakydama, kad tai bus filmuojama ir tai galės žiūrėti ir ekranuose. Na, mes nurodysime vietas internetinėje erdvėje, kur tai galima bus stebėti mus. Ir iš televizoriaus ekrano, ar iš kompiuterio ekrano, tai stengsime kaip suvaldyti žiūrovus, bet miestelis turi turėti savo šarmą, sakykime, negalime
nenorime vien tik tai miškuose turėti šito važiavimo, norime ir miestelį turėti ir norime tobulėti ir patys, matyti savas klaidas, kaip, na, irgi toksai miestelį yra daug didesnis iššūkis daryti ir daug daugiau reikalaujantis apgalvojimo, apmąstymų, todėl kad važiuojama gatvėmis, kur gyvena gyventojai, kur laksto tų gyventojų gyvūnėliai galbūt, kur vaikai gali būti netyčia, sakykime, na, iš tikrųjų, daug mes turime galvoti ir tai yra sudėtingas procesas, bet tai Tomo noras buvo mieste visada padaryti, tai mes norime gyvendinti jį kiekvienais metais. Na ir tradiciškai visos trasas, tai jos kažkokių labai spūdingų pasikeitimų nebus, bus tramplinai, bus posūkiai aštrus, bus geras kelias, bus naujų keliukų, bus tie patys tik kitom trajektorijom, bus pailginti, patrumpinti, na tiesiog išduoti labai stipriai negaliu, kas bus, bet tikrai turėtų būti įdomu ir sportininkam, nes tikrai stengiamės atrinkti tokias trasas, kad būtų ir kompaktiškos, ne kiek kompaktiškos, bet ir patogios sportininkui ir kad būtų profesionalumas pasireikštų. Na, yra ir trumpesnių trasų, yra tikrai ir ilgų trasų bus. Na, kad kitose trasose, kuo ilgesnė trasa, turbūt ir sportininko meistriškumas pasireiškia. Tai va, bus visokių trasų, bet jos bus įdomios visos. Tvarko. Tai Facebook'e šiaip teko pastebėti jau gerokai anksčiau apklausą apie koncertinę dalį. Ralio gide irgi šiek tiek kukliai ten yra apie ją užsiminta. Tai kaip suprantu, tradicinis vakaro užbaigimas yra planuojamas. Tai galbūt pasidalinsite, kuo čia mus nustebinsit šiais metais? Ne kiek planuojamas, bet jau ir suplanuotas. Mhm. Jisai tiesiog suplanuotas, tik tai laukiame, ar galėsime įgyvendinti šitą savo planą. Na, iš tikrųjų, sulauksime tikrai mano manimu. Aš dabar galvoju ar pasakyti, ar tiesiog palikti tai. Tai žinot, kaip, man geriau, kad jūs pasakytumėt. Jums nežinau. Kaip kas, nesakykim, kažkokį tai. Nes iš tikrųjų, galbūt nutilėsiu tai, kas koncertuos ir kas bus. Tegul bus tai staigmena. Labai norėčiau, kad tai būtų staigmena, nes dar ir dabar galvojam, kuriuo momentu, kaip ką padaryti, kad, na, iš tikrųjų turėtų būti, man bent yra vau, aš nežinau kaip, aš, nes viską stengiuosi daryti tai, kas man patinka, kas matau, kas miesteliui patinka. Ne vien tik tai, kas man patinka, aišku, bet noriu ir kad daugeliui patiktų. Stengiasi, apgalvoji, klausinėji, darai apklausas ir tiesiog rinkiesi tai, kas daugumai patiktų. Taip, šiai dienai daugumai tas ir patiko. Bet ar mes sugebėsim, kad įgyvendint sugebėsim, tai sugebėsim, bet mes ar galėsim. Bet kai galėsim, turbūt leiskit domai paskelbti vėliau. Gerai, tvarkoj, susitarėm. Šiaip Žemaitijos ralis nuolatos stengiasi dėkti naujoves. Šiemet, jeigu tiesa, jeigu vėlgi jūsų tinklalapis nemeluoja, tai turėsite fitneso ar kultūrizmo varžybas, ar ne? Bent jau jos buvo planuojamos anksčiau. Šiemet taip pat bus trečiasis kartas, kai damų ralis už Kelmėje ir apskritai turbūt visoje Lietuvoje. Kasmet kažkokios naujovės ir man norisi paklausti, iš kur tie sprendimai, kaip tos naujos idėjos generuojamos ir kas apskritai jūs varo į priekį? Aš net nežinau, tiesiog šito renginio norėjimas, kad tas renginys jisai kažkiek kiekvienais metais jisai būtų vis kitoks. Jisai išliktų toks pat, bet su kažkokiu kitokiu prieskoniu. Na, tiesiog norisi, kad būtų įdomu.
kad jisai nesikartotų tas pats per tą patį ir jisai kažko atneštų naujo. Taip, mes planavome kultūrizmo čempionatą, bet šiai dienai turbūt galvojame, kad jį teks atkelti į kitus metus. Todėl, kad mes norėjome, kad tai turėtų būti parodomasis, toks tai ne kiek Lietuvos čempionatas, bet kiek daugiau parodomasis. Tai va, bet be žiūrovų, na, nenorime gražių kūnų, neturėdami žiūrovų, nenorime, kad tai pamatytų tikrai didelę dalis žiūrovų ir galbūt tą patį sprendimą, ką mes norėjome padaryti šiemet, matydami, kad mes neįgyvendinsim su žiūrovais, todėl, kad susidarant daugiau grupių pačiame renginyje, mes išauginam skaičių ir žiūrovų, o tikrai nebus visiško, na, visiško skaičiaus atpalaidavimo, sakykime. Tai va, mes turim kažko atsisakyti vardant to, kad kažkokia dalis būtų pilnai išpildyta. Tai šiais metais šito čempionato, sakykime, kultūrizmo čempionato, ką mes skelbėme tinklą, tai jie dabar jau turėtų nebūti, bet esmė, mes jo neatsisakome, mes sakome tik tai iki pasimatymo kitiem metam, turbūt tikimės, kad tikrai mes nebebūsime varžomi kitais metais, bet galbūt atsiras dar kažkas naujo, idėjos. Mes vat, esam ratą žmonių, kurie vat, galvojame, kokį pasirinkti būdą, kad šitas renginys kažkiek kažkokį prieskonį neštų. Tas pats damų ralis, jisai vėlgi ir šiais metais tiek daug klaustukų duoda, todėl kad vėlgi šiai dienai žiūrint, kaip turėtų būti, kaip jisai turėtų atrodyti, kadangi mes kaip organizatoriai iki šiol automobiliuose nenustatėm, kiek turėtų būti dalyvių, kiek automobilis techninės galimybės, kiek jisai gali vežti keleivių, tiek jisai galėtų būti. Šiai dienai matome, kad galėtų būti tik tai du ūkiai skirtingi. Tai reiškia, jeigu tu važiuoji ne su dukra, ne su sese, kurią tu gyveni kartu, sakykime, vėlgi labai apriboja dalyvių skaičių, vien dėl to, kad mes pribosim automobilyje esančių dalyvių skaičių. Pagal esamas taisyklės, ką nurodo sveikatos ministras. Tai va, tai vėlgi apriboja kažkiek ir tų pačių dalyvių, nes išauga ir jų kaštai, sakykime, dalyvavimo varžybos, nes merginas ir ruošiasi, ir puošiasi, ir automobilius ieško, ir, na, iš tikrųjų, taip. Ir ta pati dienos atmosfera, kitas važiuoja ne dėl pačio rezultato, nes, sakykime, slaloma gerai pravažiuoti, tikrai, na, mėgėjiško važiavimo prasme, mes visos esam vairuotojas, ne, bet profesionaliai pravažiuoti tik tai keli ekipažai, kurie iš tikrųjų profesionaliai ir treniruojasi ir važiuoja, yra tokių, bet tikrai didžioji dalis važiuoja dėl pačios nuotaikos, dėl dienos praleidimo turiningai, draugių kompanijoje ir panašiai. Tai va, mes privalėsim, ta prasme, priboti pačių dalyvių skaičių automobilinė. Tai klausimas, kiek tų dalyvių atkris, kiek jų norės važiuoti, bet treti metai, manau, visieni vyks ir tas damų ralis kartu prie vyrų ralio, nes šiais metais taip suplanuota, kad mes važiuosim Žemaitijos ralį, Santono ralį Rokiškis ir Zarasuose. Tai vat, nepabėkim dar šiek tiek apie tai, kas pagaminta vyrams, bet skirta ir moterims. Taip, tai jūs, Ingrida, esate damų ralio organizatorė ir apskritai viena iš tos idėjos autorių. Noriu aš pašniukštinėti šiek tiek istorijoje ir toks paprastas klausimas, kaip kilo mintis rengti tą damų ralį ir ralį rengti ne tik vyrams, bet ir moterims. Na, akivaizdu, kad moteris visada traukia savo grožių ir ten, kur vyrai, reikalingos ir moteris. Na, iš tikrųjų, visada renginys
kuo jisai įvairesnis, tuo jisai patrauklesnis. Na, tikrai čia yra ne mano idėja, kad damų ralis ar panašiai. Tai Lietuvoje vykstantis ne pirmasis čia damų ralis ir ne pirmasis moterų važiavimas orientacinis ir pramoginis. Tai yra tų renginių tikrai Lietuvoje ne vienas ir tai tikrai nėra mano idėjinis variantas visoje Lietuvoje. Tai yra tiesiog kaip galimybė šitą renginį dar praplatinti ir grožį. Ir tas grožis turėtų galimybę tą dieną praleisti turiningai. Tai taip ir atsirado tas damų ralis. Žiūrim vietas, kur mes galėtumėm aprodyti. Tai yra tikslas mūsų ir toks, kad mes turim labai gražų Kelmės kraštą ir apylinkės. Ir iš tikrųjų mes nurodome moterim, o per moteris nuvažiuoja ir šeimos su vaikais ir draugai. Kada moteris pamato vieną ar kitą gražią vietą, jos tikrai sugrįžta su draugais, su šeimom, su vaikais, apžiūrėti ir apšnipštinėti tikrai daug ilgesniam laikui. Mes tik tai nurodome tai, ką mes gražaus turime. Parodome galimybę. Mes ir praeitais metais tiesiog vykdėm visos Lietuvos mastu, tai buvo Suvalkija, Dzūkija, Aukštaitija, Žemaitija. Tai moteris pamatė pilis, pamatė piliakalnius ir tikrai grįžo, kiek žinau, ne viena ten ir į dvarą, ir į piliakalnį pasižiūrėti su šeima. Iš tikrųjų, kitą kartą mes nežinom, kokias gražias vietovės ta mūsų Lietuvėlė turime. Važiuojame į Turkiją, važiuojame į Tenerifę, važiuojame į Maldyvus, bet mes tikrai labai gražias vietas čia turime. Ir kažkam reikia parodyti. Tai mano tikslas, kad mes pamatytumėm Lietuvą iš arti. Ir to pačiu aš sakau, mūsų renginys yra vyram pagamintas moterim irgi tinkantis, todėl kad vienas kitą puošia. Ingrida, nebejotinai esate didžiulė autosporto, automobilių sporto dalis. Organizuojate vieną įdomiausių renginių Lietuvos autosporto padangėje. Ką jums asmeniškai simbolizuoja ralis ir apskritai automobilių sportas? Na, iš tikrųjų, fanė tapau, kada susipažinau su vyru. Automobilių sportą pažinau šalti, nes jisai dalyvavo pats, kaip buvo to ralio dalyvis. Iš tikrųjų, nuo pat vaikystės, kadangi aš ir gyvenau Kelmėje, gyvenu, augau Kelmėje. Gražiai apylinkėse mano gimė ir augė tėvai. Ir tiesiog jos yra artimos ir žinomos. Ir berods, aš dar kai vaikas būdamas, esu tikrai mačiusi ralio, būdamo ten Tarybų sąjungos ralio varžybų tuo laiku, kai vykdavo irgi, nes važiuodavo būtent Kražių keliu. Ralis vykdavo, tai na, jau iš tai iš vaikystės jau man žinomas ralis. Kada su vyru susipažinome, jisai tapo artimesnis. Tapo artimesnis ir pažįstamas daugiau iš pačios tos autosporto šakos pusės. Nesakysiu, kad aš labai žavėjausi. Todėl, kad man savo ralis, sakykime, automobilių sportas, tai yra greitis, adrenalinas. Ir aš, kaip sakau, tai jisai savotišką žaidimą su likimu. Iš tikrųjų, turim ir netekčių šitame sporte. Ir tikrai pažįstu sportininkus, kurie tikrai sporto metu nelaimingus atsitikimus turėjantys. Bet, sakykime taip, žmonės sportuojantis, jie žino rizikas ir apskaičiuoja savas galimybės, savus norus ir rizikas. Ir jie arba dalyvauja, arba ne. Man būdavo taip, pasibaigdavo varžybos tomo ir sakydavo, ačiū Dievui, vienom varžybom mažiau. Tars nekiek nesvarbu, kiek laukia priekyje, bet na, vis vien vienom varžybom mažiau. Todėl, kad aš asmeniškai tai nesu adrenalino mėgėja. Man labai gražu ir džiugu žiūrėti ir aš žaviuosi tokiai žmonėmis. Galbūt, kad aš pati tokia nesu drasti, nes tikrai turbūt negalėčiau aš net nusėdėti iš turmano kėdėjo, jo labiau vairuoti ir tokiam greityje, tokiam siauram kely suvaldyti automobilį.
yra, na, didžiulė pagarba tokiam žmonėm, kurie nebijo. Ir ką simbolizuoja, net negalėčiau pasakyti, simbolizuoja, aš tai sakyčiau, daugiau mūsų pažintis, mano vyro atminimas, va čiai dienai, šitą sporto šaką, aš gerbiu tą sporto šaką vardam vyro atminimo. Ką dar? Man atrodo, žinokit, kad jūs ir šiaip labai plačiai atsakyti į šitą klausimą, labai šauniai. Tai aš manau, kad turbūt, kad apskritai ralis yra jūsų kraujyje, vienaip ar kitaip, ar ne? Turbūt įskiepytas, jei ne nuo mažumės, tai bent jau Tomo. Tai va. Mes šiaip jau judame... Jau virš 20 metų, žinokit, ir ralis, ir žiemos trekas, jau mano širdys gyvuoja ir gyvuos ilgai. Tikiuosi, kad mes tą Žemaitijos ralį turėsim, ir turėsim kelius, jie bus, turėsim žvirkelius, nu, turėsim asfaltą, darysim asfaltinius ralius, visi mes prisitaikysim, kažkaip mes turėsim gyventi su automobiliu sportu ir taikytis prie tų situacijų, kokios bus tuo metu. Matyti jų negalim, darom taip, kas šiai dienai, kas bus rytoj, matysim, kas bus rytoj. Mes jau judame link pabaigos, bet aš dar turiu kelis klausimus, kuriuos norėčiau užduoti. Kaip ir minėjau, jūs esate didelė šio sporto dalis ir šiaip matote visą tą virtuvę iš labai arti. Ar yra kas nors profesionaliame automobilių sporte Lietuvoje, Lietuvos ralyje, ką jūs norėtumėte pakeisti? Ar galbūt viskas čia yra gerai ir ką mes čia knaisiojamės, nėra čia ką keisti? Ne, iš tikrųjų, kada, jeigu jau sakai, kad viskas yra padaryta ir taps ne nieko pakeisti nebėra, tai tiesiog tikrai nebėra tobulėjimo. Tik tobulėjimas ir noras atrasti tai, kas dar būtų galima pakeisti ar patobulinti, tai yra judėjimas į priekį. Jeigu jau sakai, kad nebėra ką keisti, tai tiesiog judėjimo į priekį nebėra, lieka tik tai grįžinėt atgal. Na, iš tikrųjų, tai reikėtų apgalvoti, iš tikrųjų, tų pokyčių ar ten ir tų pačių varžybų organizavimo metu, kas atsiranda, ką pamatai, kokie galėtų būti pakeitimai, kad palengvinti ar tam pačiam dalyviui, ar tam pačiam organizatoriui atsiranda. Diskutuojame visi, diskutuojame su federacija, diskutuojame ir organizatoriai, ir dalyviai, ir tie patys oficialūs asmenys, ir varžybų vadovas, ir sauga. Na, ta prasme, galvojame, kaip galėtų būti geriau, ir na, kitą kartą pavyksta, kitą kartą nepavyksta. Na, ta prasme, tai nėra taip, kad pagalvojus, kad tas galėtų būti taip, bet iš tikrųjų atsiranda iš kitos pusės, dėl ko taip yra. Na, ne taip greitai ir ne taip lengva pakeisti vieną ar kitą variantą, pakeisti kitus, sakykime. Tai, na, seka iš vienas dalykas susideda iš labai daug skirtingų pusių, kurias pusės tas visas turi apžiūrėti. Ir negalima žiūrėti iš vienos siauros pusės, kad va toj pusėj pakeisim, tai pusėj nereikalinga, bet reikalinga kitai pusė. Mhm. Yra pakeitimų. Pabaigai, Ingrida, man labai įdomu ir šiaip atrodo svarbu išgirsti, apie ką žmonės svajoja. Ir aš lygiai taip pat jums nedarysiu jokios išimties, man labai įdomu, kokios svajonės šiuo metu sukasi Ingridos Savickienės galvoje. Na, turbūt sakyčiau, poralio išsinegoti. Didžiausia svajonė, nes na, visiena, ralis tai yra mano pomėgis. Yra, prie to dar yra ir darbas, kitas darbas. Tai tiesiog, na, ta diena išsitempia į darbą ir į pomėgį. Tai va, tai kartais tas sniego trūkumas ir ypatingai prieš varžybų organizavimas tai yra tas. Tai sakyčiau, viena svajonė yra tokia, bet pagrindinė svajonė, tai turbūt, kas liečia tame renginyje,
na, nepilti mūsų Tomo, kad iš tikrųjų, kad pasistektų. Labai didelė svajonė, kad nebūtų nelaimių, nelaimingų, skausmingų atsitikimų pačiame renginyje. Visiems, visa svajonė kol kas sukasi tik tai apie renginį. Tai, o visos kitos svajonės jas įgyvendinamos. Jeigu šiai dienai tai svajoju tik tai, tai, kad viskas gultų taip gražiai, taip rezultatyviai, be jokių incidentų, be didelių dulkių ir be didelių audrų. Na, kad viskas klostytųsi, kad visi būtų patenkinti ir sportininkai atvažiavę iš Lenkijos, iš tikrųjų ne vieną 100 kilometrų, kad jie būtų patenkinti apgyvendinimo įstaigom, kad maitinimu ir panašiai. Ir mūsų organizuojamom varžybom ir keliais ir dopais. Ir kad tramplinai nebūtų skaudus. Mes, aš labai noriu įsiterpti šitoje vietoje, nes mes praėjusią Liepą, iškart po renginio, kelios dienos pernai, šnekėjome, kalbėjomės ir man įstrigo vieni jūsų žodžiai. Jūs sakėte, kad Tomas padėjo, nes trasas palaistė, jos nedulkėjo. Žodžiu, aš labai noriu jums palinkėti, kad Tomas ir toliau matytų ir Tomas padėtų, kad tas renginys pavyktų ir auktų su kiekvienais metais taip, kaip augo iki šiol. Žinoma, išsimiegoti irgi labai svarbu. Ir Ingrida, labai noriu jums padėkoti už šį pokalbį, už tai, kad skyrėte šiek tiek savo laiko. Ačiū jums labai. Taip pat ačiū tiems, kas klauso, kas žiūri, kas prenumeruoja, kas dalyjasi. Birželio 4-5 dienos, Kelmė, Žemaitijos ralis, aš labai tikiuosi, kad ten susitiksime. Na, o jums, Ingrida, sakau, iki kito karto turbūt. Ačiū, ačiū Domai labai. Sėkmės darbuose ir lauksim Kelmėje. Ačiū.